Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sveiki, čia Žinių radijas, eteryje laida Greiti pietūs. Prie mikrofono Algis Ramanauskas ir šiandien mano svečias yra Vaidas Voronavičius. Sveiki, Vaidai. Labas. Mes su jumis esam pažįstami daug metų, sakyčiau, treti ar ketvirti metai, bet aš jūs pirmą kartą matau gyvai. Čia šiais Facebook'o laikais yra turbūt normalu, nes jūs niekada nenaudojate savo tikros nuotraukos savo avatare. Jūs esat žmogus, kuris užsiima festivaliais. Teisingai? Jo, teisingai. Organizuojam festivalį ir užsiimam renginių organizavimą. Ja, aš pagalvojau vasaros vidurvasarį, šiandien, kai mūsų laida yra eteryje, Liepos 9, kodėl nepakalbėjus apie ką nors, kas nėra politika, kas nėra socialiniai reikalai, kas yra pašėlęs vasariškas polėkis, nedidelis kiekis gero, silpno alaus festivalyje, gražios merginos, hipiška atmosfera ir metalas, tiesa? Jūs nieko prieš? Tai jo, viskas teisingai, tik tai ne tik metalas, bet dar ir rokas. Jūs dabar atėjo laikas pristatyti kaip festivalių velnio akmuo pagrindinį organizatorių, ar aš teisingai sakau? Jo, galima tai pristatyti. Bus pakankamai tikslu. Bet pakankamai tikslu bus taip pat sakyti, kad jūs susigaudote ir apskritai festivalių rengime ir galite labai daug mums papasakoti įdomių dalykų. Visai manau, kad neblogai suprantu, seku pakankamai aktyviai tą rinką, puikiai žinau, kas vyksta visų festivalių frontuose, galbūt net visame regione. Pradėkim gal nuo liūdno reikalo, neseniai festivalyje su Pynės berods, taip, merga, jaunas žmogus, visiškai viskas priekyje, pateko į komą ir eventualiai mirė, neseniai, ne? Taip. Tai yra, kaip jūs mano, dėl ko tai vyko? Ar tai yra, tai nėra Lietuvos festivalių kasdienybė, ačiū Dievui. Tai yra pirmas toks atvejis, tiesai, bet... Jo, man atrodo, kad pirma mirtis festivaliuose, galim tai pasakyti, tai... Manau, kad užsienį tokių variantų yra vakaruose, ypatingai, kur festivalių ta kultūra labai sena, tokių variantų yra pasitaikę ir pakankamai nemažai, na, sąlyginai nemažai. Lietuvoje štai pirmas toks atvejis. Ir taip, čia nėra jokios paslapties, žmonės susirinka į festivalį, vartoja alkoholį, būna prasinešamas ir nelegalių psichotropinių medžiagų kiekis, ir galbūt tai yra tam tikros štai ir pasekmės. Kažkas kažko padaugina. Ir štai, liūdnas atvejis. Tragedija šeimai, tragedija festivaliui. Bet tai buvo supynės. Kokio pobūdžio supynės yra festivalis? Elektroninė muzika. Elektroninė tai yra, muzika. Taip, lietuviškos tai elektroninės muzikos festivalis. Nepaslaptis, kad elektroninė muzika daugiausia turi savyje suburio žmonių, kurie linkę yra į pasišokimą taip, iki ryto. Kaip ir visa klubinė kultūra, iš tikrųjų, jinai tas... Psichotropinės ane medžiagos tai yra daug labiau populiaresnės negu, tarkim, roko subkultūra. Ten iš tikrųjų daugiau yra gėrimai, yra alus, viskis. Tai yra neatsiema dalis tos subkultūros. O klubinė kultūra, na taip, čia niekam nepaslaptis, tai yra, nai išsiskiria tuo, kad žmonės tai vartoja. Aš tik turėčiau mūsų gerbiamus klausytus perspėti, kad mes jokių būdų neglamurizuojam viso to dalyko ir mes labai, labai raginam nesigundyti šitom pagundom ir to nedaryti. Mes tiesiog bandom įkišti savo nosį giliau į užkulisius festivalių ir į šiuo atveju tragiškas jų pusės. Gerai, bet grįžtant prie velnio akmens, tai yra roko, sunkio roko, metalo muzikos festivalis. Ne? Taip, čia manęs vis klausia žmonės, tai ar velnio akmuo yra metalo muzikos festivalis. Tai iš esmės ne, buvo, bet nepaisant to, jame yra nemažai gero ir kokybiško metalo, aha, kurio galbūt nesiūlo joks kitas festivalis Lietuvoje. O tai, kokia groja roko muzika, kokią mes siūlome, apskritai nesiūlo joks festivalis šitame regione. Tad... Mes save pozicionuojame kaip rock'n'rollo festivalį, ekstremalaus rock'n'rollo festivalį. Rock'n'rollo ta vadovėlinė prasme, nes žmonės galvoja, kad rock'n'rollas tai yra, tai ką jie galvoja, aš turiu, rock'n'rollas tai yra rokas apskritai. Taip, mes apskritai rock'n'rollo bendraja, ta plačiaja ta prasme su visais atributais nuo rock'n'rollinių poelgių, rock'n'rollinės atmosferos iki rock'n'rollinės muzikos. Ir iki death metal. Ir iki death metal. Kas galvojate apie Dzūkijoje vykstantį festivalį Moškės? Moškės? Tokio nėra, aš sugalvoju pats. Ne, gerai, tęsame. Žiūrėkit, jūsų
Jūsų manimu, kuris Lietuvos festivalis yra pats geriausias? Po Moškio, aišku. Po Moškio pats geriausias. Mhm. O kas daro festivalį geriausią? Žmonių, kiek jis turi nesmės? Aš tikrai negaliu jums pasakyti. Aš pats festivaliuose esu buvęs 3 kartus. Tai buvo 2 kart Be Together ir 1 kartą buvo Karkliai. Visus kartus aš pats ten turėjau garbės groti. Aš nelabai tos kultūros ir žinau, kad atvažiuoju su savo palapinę, su savo mergina arba dviem ir su savo dėželaus. Aš to nepažįstu. Čia Lietuvoje kelti klausimą, kuris festivalis yra geriausias, yra truputį taip pakankamai sudėtinga, nes na, vieniems elektroninės muzikos gerbėjams galbūt buvo geriausia SATA, kuri nebeegzistuoja. SATA Outside. Kitiems Supynės, kuri dar galbūt kitiems yra Tundra. Tiesiog čia yra, kad žmonės labai išsiskirsto. O kas per Tundra yra Tundra, trumpai? Tai yra toks... Tai yra, ne pankrokas? Realiai tai niekam nebeaktualus festivalis. Gerai. Tai iš esmės... iš esmės tai yra, kad žmonės, tu festivalio tu yra gyva bala dabar ir žmonės labai renkas. Ir jeigu tu prieitum, paklaustum rock'n'rollisto, kuris geriausias, paklaustum kokio nors reiverio, kuris geriausias, jis tau atsakys, kad tas ir tas. O jeigu paklaustum kokio nors psichodelinės ten muzikos mėgėjus pasakys, kad galbūt Jaga ar dar kažkas. Jaga tai, yra dar toks, ne? Yra. Tai tas, kas yra geriausias, čia sakau, reikėtų kažkokias ribas nusistatyti. Mm-hmm. Važiuoju, jeigu mes vertintume kokią nors line-upą, tai Lietuvoje... Lainapas, kalbėkim taip, kad suprastu klausyti. Lainapas, tai grupių sąstata. Grupių sąrašas. Taip. Ir tai Lietuvoje apskritai nėra tokio labai galbūt gero, kuris galėtų konkuruoti su kažkokiais vakarų festivaliais. Yra Rygoje, ne Rygoje, Latvijoje yra pozityvus. Jisai yra šiame regione turbūt geriausias tai, ką siūlo vartotojų muzikinė prasme. Lietuvoje nei vienas festivalis to nedaro. Gal taip yra, dėl to, kad Latvija tiesiog yra centre, jei patogiausia logistikos prasme susikvies tiek iš Lietuvos, tiek iš Estijos žmonių, iš Peterburgo. Aš iš esmės manau, kad... Nes mes gi vis tiek kietesni už Latvius. Mes kietesni, bet iš esmės ten tų rusiškų atlikėjų ar kažkokių tai rytų jų labai yra mažai. Aha. Ten daugiau vakarų grupės dominuoja ir jos labai labai geros. Aš turėjau minį, kad tik tai tą aspektą, kad Latvija būdama tarp dviejų Baltijos sesių, tarp Estijos ir Lietuvos, logistiškai jai turbūt patogiausia atsiperkamumo prasme, nes į Lietuvą žymiai mažiau šansų, kad atvažiuos žmonės iš Estijos į festivalį, negu žmonės atvažiuos iš Estijos į Latviją, kas yra jiems arčiau. Čia tas logistinis klausimas, tai galiu pasakyti, kad Lietuvoje čia apskritai yra sunku kažką atsivežti, nes čia vieną dieną mes turime avialinijas, kitą dieną nebeturime, paskui vėl nebeturime. O Latvija yra pakankamai stabiliai, turi savo avialinijas, turi daug yra ten skrydžių pakankamai nemažai, daugiau negu Baltikas turi ir daugiau turi galimybių. Mes realiai bent pusę grupės skraidinamės per Rygą į festivalį, negu per Vilnių ar Kauną. Tai čia logistinė prasme Riga yra patrauklesnis tos variantas, bet iš esmės tai yra festivalis, kuris yra šiame regione pats kečiausias ir pats geriausias. Lietuvos visi festivaliai. Dar kartą pavadinimas Latvijai. Pozityvus. Aha. O Lietuvoje tai visi festivaliai iš esmės didžioji dalis tų didžiųjų, žinomų, jie yra lietuviški, tai yra, galim pasakyti, yra 60 su viršum, 70-80% atlikėjų yra lietuviškas produktas. O visa kita yra, na, maždaug čia kažkas iš Latvijos, čia kažkas iš tolimesnio užsienio. O kiek Lietuvoje yra festivalių, taip jeigu staigiai primetus? Ant dviejų rankų pirštų užtektų, ne? Mes turim tą country... 20 gal. 20 netgi. Ir, bet jie ne visi vyksta vasarą. Yra tokie, kurie vyksta žiemą. Jei aš čia primetu taip visus, kurie vyksta vasarą. Mm-hmm. Tai yra birželio pirmą savaitgalį, pirmas ir... paskutinį ten rūpiučio savaitgalį, tai koks bus tikrai 20. Vieną kartą žiemą tranzavo mane vyrukas, aš sustojau, ką aš dažnai darau, aš dažnai pažiūrėjau žmonės, ir mes jis išnekėjimus važiavo į Vilnių ir važiavo dar toliau į Molėtus ir sako, varom ten kažkoks festivalis. Ten buvo žiemą, man atrodo, sakau, kas per festivalis žiemą, ten sako, uždaras yra, ten elektroninė muzika, tai aš pasakau, ačiū, aš truputį per senas. Gerai, Vaidus Varanavičius mūsų svečiuose, festivalio žinovas. Aš tai pasakiau, aš truputį pasigirdo, nes jūs pats save rašot Facebook'e. Vaidus. Ir per trukėlės mes grįšim čia į Žinių radiją. Greiti pietus. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės.
Kas yra kas Lietuvoje? Tęsime laidą, čia Greiti pietus, prie mikrofono Algis Ramanauskas ir mano svečias Vaidas Voronavičius, Lietuvos festivalių žinovas ir Velnio akmens festivalio organizatorius. Ilgametis, taip? Nuo pat pradžių? Nu, taip, nuo pat pradžių. Gerai, Vaidai, įsivaizduokim, kad aš esu jaunas, kupinas energijos žmogus, turiu keletą draugų ir mes norim padaryti naują festivalį, kuris bus pats geriausias. Nuo A iki Z, prašau. Savo patirtim remkitės, ar... Aš tai nerekomenduočiau, nebent yra labai daug laisvo laiko ir pinigų. Jo, tai jeigu nėra kur dėti pinigų ir daug laisvo laiko, tai galima... Aš suvieni, kad konkurencija yra tokia, kad neverta nieko pradėti. Konkurencija yra žiūri, na, net nežinau, turbūt nėra savaitgalio, kada nevyktų bent keli festivaliai Lietuvoje. Tai ir visi konkuruoja ne tik dėl atlikėjų, bet ir dėl tų pačių partnerių, nes jie yra 2-3, kurie remėjai, reikia... Remėjai turėtumėjai. Remėjai, partneriai. Na, yra partneriai, tai yra tie, kurie, pavyzdžiui, aptarnauja festivalį. Kažkokiais generatoriais, pavyzdžiui, sanitariniam sistemom ir panašiai. Tai visi konkuruoja tarpusavį ir arba tu esi visiškas entuziastas ir labai labai nori tai daryti, neturi kur dėti laisvo laiko ir galvoji, okei, padarysim. Bet... tai šiaip tai viskas labai paprasta. Prisikvieti grupių, pasiemi viską, ko reikia po truputį. Na, gal pradėkime nuo pradžių. Lokacija. Išsirinkat vietą. Taip. Rumšiškės. Geriausia iš tikrųjų festivalį būtų organizuoti po jūrėje, nes visi festivaliai, kurie vyksta po jūrėje, visame pasaulyje yra sėkmingi. Nėra nei vieno festivalio, kuris vyktų po jūrėje ir būtų nuostolingas. Tai čia Karklė. Kas dar? Apskritai, sat outside, pozityvus, visi pasaulyje, visame pasaulyje, visoje planetoje, kurie vyksta prie jūros, visi sėkmingi. Čia yra jau nekvestionuojama. Jeigu darai prie jūros, iškart gali sakyti, viskas bus gerai. Baltarusija, Čekija, Austrija yra pasmerktos neturėti sėkmingų festivalių. Ne, jie turi sėkmingus festivalius, bet jeigu tu darai prie jūros, tu esi tikrai sėkmingesnis iš karto. Gerai, Vaidai, vis dėlto nuo pradžių. Gerai, vieta, išsirinkai vietą. Tarkim, tai yra Karklė arba ten Nida, nu, Nida logistika sunkiau, bet keltas, bet tarkim, gera vieta pajūrė. Toliau. Susigalvoji, kokias grupės kvies, taip? Tai pavadinimą dar turi susigalvoti. Pavadinimą, Moškės. Nu, Moškės, gerai. Tai išsirenkam vietą, pavadinimą turim, tada reikia atlikėjų, grupių, koks konceptas. Čia mes tada žiūrim, į ką mes orientuojame, tai bus pop ar elektronika. Taip, kokią auditoriją einam, į koks mūsų... Kokia ta auditorija, kurią gerai, tarkim, reikia mes paimti. Mes darom festivalį, koks kad yra Tamsta arba dabar yra Granatos. Tai yra tiesiog mainstreaminis festivalis. Taip, ne? Taip, gerai. Gerai. Toliau. Tai iš karto galima identifikuoti, kokie yra konkurentai mus. Svarinam ir išsirenkam datą, kada jisai turi būti, kada gal labiausiai nutolės nuo tiesioginių konkurentų. Taip. Išsirenki datą. Ir meldiesi, kad būtų geras oras. Tai oras, jo, čia yra irgi... 50% festivalio vaibo ir nuotaikos daro oras. Nebejotinai. Bet vis nėra taisyklė tokia, kad griežtai jeigu lyja, tai iškart nesėkmė. Būna žmonės pasiunta ten purvė taškosi ir saugia žmonės. Nėra. Iš esmės, jeigu tu esi gerai pasiruošęs bet kokiam oro sąlygom, tai festivalis gali eiti visiškai tvarkoje. Jeigu tu nežiūri pro pirštus tam tikrus dalykus, ten, nuo ypatingai viskas, kas susijęs su elektra, jeigu tu žiūri, nesvarbu, kad čia man praneša 35 ir čia visi vems nuo karšio, bet davai darom taip, kad jeigu ir lytų mažakas, tai... Mažakas. Gerai, toliau tada, kas reiks susitarti su grupėm, honorarai. Kokie... Taip, tu pirmą dar informuoji vietos valdžią. Vietos valdžią, municipalinė yra... Jo, kad čia mes darysime, gauni kažkokius tai žodinius. Čia grinai yra vietos valdžia. Jo, vietos, taip. Gauni žodinius, rašytinius, kažkokius pasižadėjimus, sustarimus, dar patikį leidimų, prašymus, leidimui organizuoti. Gauni leidimus, aišku, jos gauni truputį vėliau, negu kad jau pradedi, tu negauni tų leidimų iš karto, kad galėtum, tu jos gauni vidury proceso, tai gali ten irgi būti, sakyš, žinai, niuansą. Tu gali būti įsibėgėjęs, o to... Jo, ir to paskai, žinai, ką nieko nebus. Tai... O aplinkos apsaugos ministerija, pavyzdžiui, viskas gerai, municipalinė valdžia, okei, vietos meras sako, aš ten ateisiu kalbą rėšiu, sako, žinoma, gali dvi ir panašiai, viskas liktai gerai, gerai, ir staiga aplinkos ministerija sako, ne jaunimas, ten neršia kokie nors lašiniai pūkšliai arba vapsvos iš raudonosios knygos. Ar ten rupūžės. Rupūžės, jo, su dviem galvom. Taip, ir viskas, ir tada tu...
ką daryti? Aš kai kitos vietos, arba neši kyšius, ar teko neš kyšių, Vaidai? Ne, iš tikrųjų, čia esu girdėjęs apie kitus festivalius, kaip tenais vyksta įdomių visokių istorijų, bet čia Anykščiuose su valdžia... Tai... Anykščiuose dėl to, kad jūsų velnio akmuo vyksta Anykščiuose. Jo, Anykščiuose mes... Viskas vyko taip skaidriai, kad nuo pat pradžių iki dabar vyksta, kad net esam nustebę, kad rimtai, taip iš tikrųjų niekad ir nebuvo nieko. Niekada, niekada niekas niekur neparodė, kad čia reikėtų kažką daryti. Viskas yra taip. Palaukit, pavyzdžiui, aš prisimenu labai juokingą dalyką, kai stabmeldžiai, palaukit, ten buvo, man atrodo, katalikų bažnyčia, labai supyko kažkuriais metais. Čia seniai buvo, prieš kokius 5 ar panašiai. Taip, 2009 metais, kai pradėjome festivalį vietos katalikų bendruomenė. Piktas klebonas buvo, tai jam labai tai nepatiko, viskas, kas vyksta, bandė visais būdais. Visuot, pažiūrėt, juk akivaizdu, kad iš visų festivalių metalistai atrodo tik tai kartais kitas iki baugina, bet iš tikrųjų, kiek aš žinau, metalistai iš tikrųjų visai socialus, normalus žmonės. Taip, tai tada, kai pradėjom festivalį, tai nuo pat pradžių tai tikrai buvo orientuota į metalo auditoriją ir tai atrodė gazinančia. Tikrai buvo tokių variantų, kad žmonės užrakino būtus ir važiavo iš Anykščių, nes galvoja, kad už plus 50 tūkstančių. Kažkas paskelbė mitą, kad čia suvažiuos 50 tūkstančių žmonės savaitgalį palikinėjo miestą. Bet kaip nesąžininka jūsų atžvilgiu, nes jau kas, bet metalo atlikėjai tai tikrai jie kaip dievo karvytės. čia tik tai gal asociacijos žmonėms su rokerių judėjimu, su baikerių judėjimu, aš turiu minį, kur ir narkotikų prekyba. Ir... Net neįsivaizduoju, tiesiog kažkas paleido mitą, kad čia bus labai labai atvažiuoja, na, įsivaizduok, tu sėdi, gyveni Anykščiuose 50 metų ir ateina ir pasako, žinai ką, ar girdėjai, atvažiuos 50 tūkstančių žmonių čianais į mūsų tą slėnį vargšą. Su barzdom ir agresiai. O jėtų kaip baisu. Ir visiems labai baisu buvo. Ir aš manyčiau, žymiai pavojingiau yra, kai suvažiuoja 40 tūkstančių į country festivalį. Va, ten tai yra tikrai išbandymas ir vietos valdžiai, ir vietos bendruomenė. Aš tikrai bėgčiau, jeigu prie mano namų būtų country festivalis. O labai baisu country festivaliuose būna? Aš dėjau, niekartą nebuvo, bet aš spėjau, kad tai tikrai būtų baisiau negu pačių labiausiai velnį išpažįstančių satanistų sueiga. Aš tai manau, kad pats baisiausi festivaliai yra miestų šventės. O, jūs labai teisus, Vaidai, aš labai su jumis sutikčiau. Na gerai, grįšim vis dėlto toliau. Jūs turit leidimus, aš dėl ko tai prikibau, nes man pačiam labai įdomu. Čia yra gradiozis renginys, yra 40 tūkstančių žmonių, yra 14 ar 40 grupių, netgi. Yra kelios scenos, 3 kartais 4. Taip. Yra mažytės scenos, diskotekų scenos, kažkokie žaidimai, ne? Taip. Tvarko, tada jūs susitarėt, vietą turit, pavadinimą turit, su grupėm susitarėt. Kokie grupių honorarai yra? Ar tai yra procentas nuo sėkmės? Ne, festivaliuose yra fiksas vien tik tai. Tai yra, tu sumoki tiek, kiek tau pasako. Todėl festivalio kainos ir klubinių koncertų kainos visada skiriasi. Ir jos skiriasi 300-400 procentų būna. Būna 50 procentų skiriasi. Festivalio nenaudai, ta prasme, festivalis brangesnis yra. Festivalė, atlikėjas festivalio kainuoja brangiau 2-3 kartus negu klubiniam koncertui. Nes klubiniam koncertui dažnai būna visokie door dealai vadinami yra, kad nuo sėkmės organizatorių kažkokio procentą pasiėmė. Taip pat gėrimai klube yra dažnai. Jo, tai ten yra viskas paprasčiau. Festivalio tu moki fiksą ir viskas. Gerai, tai reiškia, jeigu grupė, kuri gauna honorarą už savo pasirodymą, tam tarkim pusvalandis ar 45 minučių, gauna tarkim 3000 eurų, klube, tai festivaliai tikėtinai jinai gaus 5, 6, 7 tūkstančius. Būtų normalu taip. Ir 10. Ir 10, taip, taip. Gerai. Gerai, jūs sutarėt su grupėm. Tada. Kas tada? Jūs turit susiderinti apsaugą. Taip, čia vienas iš svarbiausių. Čia yra labai svarbus momentas. Taip, su apsauga ir policija reikia. Gali būti žmonės nepiktybiniai, bet kas tik nesitinka, ypač merginom, kai jos išgeria. Ne, tai taip, čia suderinius su apsauga, tada tuo pačiu ir derinius visokiam sanitariniam sistemom ir visą laiką tai informuoja. Tai nešiojame kilnojami tualetai, prausyklės. Taip, taip, visa ta higienė, tai dalykai. Ir visą tai informuoja nuolat savivaldybė, kad tu čia labai gerai darai, štai jau yra apsauga, ten viską informuoja policija. Bet jūs sako, be sarkazmo, čia iš tikrųjų yra svarbus dalykai. Taip, čia yra svarbus, tu nuolat teiki informaciją vietos valdžiai, kaip viskas vyksta procesas, ar viskas sklandžia, ar nieko, ar viskas tvarkoja. Ir visi turi žinoti, kaip viskas veikia ir kaip viskas vyksta, dėl to visiems ramu. Ir be jokios abejonės jūs turi turėti ir paramedikų brigadą ar kelias. Taip. Taip, festivalis turi turėti savo medikus. Yra kažkokios kvotos tūkstančių žmonių, tarkim, 10 000 žmonių, kiek automobilių turi būdėti? Iš esmės, mes ne iš automobilių dirbom, mes turime savo medikų komandas. Čia tokia įdomi istorija, kad pasikvietėm studentus
pirmo festivalio metu. Ar tai yra teisė? Aš turime jį licencijuoti, jau suteikti? Suderinom su vietos valdžia, okay, viskas gerai, jie patvirtino ir gavosi taip, kad mes su jais, kai pradėjom dirbti pirmo festivalio metu, jie jau dabar ir su jais dirbom iki dabar ir jie jau baigė savo ir dabar jau yra kvalifikuoti specialistai. Gerai, po pertraukėlės mes grįšim į studiją, o kol kas pasiklausykim žinių per žinių radiją. Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sveiki dar kartą, kas įsijungia imtuvus. Dabar informuoju, kad jūs klausotės žinių radiją. Čia laida Greiti pietūs ir eteryje laidos vedėjas Algis Ramanauskas ir mano svečias Vaidas Voronauskas, kuris yra festivalio žinovas ir konkrečiai Velnio akmens festivalio, tokio kontroversiškų pavadinimo vienas iš pagrindinių organizatorių. Ir grįžtant prie Velnio akmens kontroversijos, aš dar norėčiau, kad jūs papasakotumėt, kaipgi ten nutiko su tuo vietos klebonu, kuris supyko ir neleido jums, ar norėjo neleisti jums rengti 2009 metais Velnio akmens. Ne, 2009 viskas tvarkojo, viskas vyko gerai, ten truputį pakaišėjo pagaliumų miratus, dėl, nes nepatiko neva grupė Sepultūra, nes Sepultūra? Jie buvo palaikyti satanistais. Pas jūs buvo Sepultūra? Taip. Nu, tai nieko savo. Ir jie buvo palaikyti satanistais, neva ir... Satanistai, kurie kalba portugališką. Kurie, ne, sakau, ten buvo tokia komiška situacija, kad mes tiesiog, na gerai, mes tai net neregavom, jie tenais darė viską, kad tenais... Stodami vietinę katalikų bendruomenę. Taip, ne bendruomenė, tai vienas klebonas ir jo pasiekėjos tam tikro amžiaus. Gerai, gerai. Ir... Bet praėjo festivalis, suvažiavo visą Utenos policiją jo saugoti, nes visi labai bijojo tų 50 000, bet jie net važiavo, praėjo ramiai, nebuvo užfiksuotas nei vienas incidentas. Nei vienas? Nei vienas incidentas. Per visą, šiaip tai nebuvo užfiksuotas nei vienas incidentas per visą festivalį istoriją. Tai nieko savo. Tai tiesiog praėjo gerai, su valdžia sutarėm, kad viskas tvarkoja, kitais metais darom, tęsim. Bet atėjo kiti metai klebonui kažkas, tada pas mus pasirodė... 20-ais pasirodė Norvegai Meijam, šėjo apsirengę liturginiais rūbais, nepatiko labai nuotraukos, nepatiko viskas, kaip vyko, tada kreipėsi klebonas į Teisingumo ministeriją. Taip, kad išaiškintų atvejį, Norvegijos ambasada buvo mūsų pusėje, iš savo pusės parašė, kas čia yra menas, čia reikia taip toliau, čia tiesiog susikirtom, ir gavos, kad Teisingumo ministerija po metų, po tyrimas, jisai gana vyko ilgai, mes teikėme dokumentus, verčiami buvo meikiam grupės tekstai. Visai tai komiška, bet jums tai užmė daug laiko. Jo, reikėjo pateikti albumų įrašus, setlistus, vertimus, nuotraukas, viską pateikėm, ką galėjom. O ką jums bandė kriminuoti? Pasišaipimą iš tyčiojimas iš religinės? Taip, iš religinės bendruomenės. Ir Teisingumo ministerija išaiškino, kad ne, čia nebuvo nieko tokio. Po to klebonas kažkaip labai greitai tada dingo iš Anykščių. Iš protėjo gal? Ne, jis tiesiog buvo perkeltas į kitą miestą, atėjo naujas. Į country festivalio miestą, gerai. ir štai, ir nurimo, ir ta tema buvo išsimta. Ir dar tada, berods, 2011 metais buvo netgi skaitomos tos vadinamosios adoracijos už festivalio dalyvių sielas. Liepos ten šeštą. Aš žinau, aš buvau atvykęs, aš irgi skaičiau už jūsų sielas. Savo adoraciją iki šiol. Gerai, o nuo kiek laiko vyksta, nuo kurių metų vyksta Velnio akmuo? Nuo 2009. Tai čia buvo pats pirmas, reiškia. Taip, pats pirmas. Gerai, o dabar lietuviškos grupės. Kokia lietuviška sunkiosios muzikos scena yra? Ar jinai išsiplėtė, ar daug kas iš tų, kurie anksčiau grojo su atleistom stygom baisų metalą, dabar pradėjo groti funką? Dabar tai tiesą sakant, iš tikrųjų ta sunkioji Lietuvos muzika dabar sena ta pati, tai yra truputį tokiam nuosmukė, manau. Mhm. Ir na, įsivaizduok, jeigu prieš 5 metus lietuviškos grupės dar grodavo koncertų salėse, dabar jau viskas taip susitraukė, kad jie groja jau tik baruose. Nebeliko koncertų salių, kuriem koncertuoti. Nebeliko festivalių kitose miestuose, kažkokiu tai
liko tik tai Vilniuje vienas kitas naujesni festivaliai, kurie orientuoti sunkia muzika, nebeliko. Tiesiog truputį rinka gal pati truputį atsijoja. O kaip Kablys, geležinkeliečių rūmai, Žilėskė buvusi? Taip. Ten vyksta dar. Ten vyksta. Dabar ačiū Dievui. Ten pakankamai viena iš tokio populiaresnių vietų. O kaip dažnai vyksta? Ten galima kas savaitgalį nueiti su mergina? Aš manau, kad ten galima eiti kas savaitgalį. Ten šiaip, žinai, dabar Lietuvoje jau nebėra tokia periferija, dabar čia galima eiti galbūt ir trečiąjį, ir ketvirtąjį, ir pataikėsi gal renginį kokį. Gerai, iš Facebook'o pasižiūrėkim, ką žmonės nori pasiįdomauti iš jūsų, Vaidai. Kirdėjus Birontas klausė, kuris festivalis, renginių ciklas, jūsų nuomonė yra neprogresuojantis ir yra pasmerktas, o kuris turi šviesią ateitį ir Lietuvoje festivalių rinkoje liks tvirtose pozicijos artimiausius 5 metus? Manau, kad visi šiais metais rinka atėję, jie bandantys įeiti mažieji festivaliai, kitais metais didžioji dalis jų nevyks. Tiesiog nemanau, kad jiems pavyko, bent jau tie, kurie įvyko, nemanau, kad pateisino tiek organizatoriai savo lūkesčius ir manau, kad jie nesurinko auditorijos, kitais metais jų nevyks. Manau, kad toliau progresuos Karklė, Granatos, puikiai Galapagai, manau, kad taip pat tvirtai laikys pozicijas. Tundra, visiškai Tundra, niekam nebeaktuali, status nebėra, nešu, kaip bus su supinėmis. Manau, kad kitais metais labai daug turės ką apgalvoti šių metų. Mes kalbam apie merginos žūtį. Taip, taip. O kas dar? Mes liksime ir auksime, progresuosime ir nuo mūsų tikslas patekti į bent ketvertuką festivalių. Aš manau, kad jūs neturit konkurencijos, jūs esat subkultūriški ir jūs kaip ir tėvynė sąjunga vis tiek turėsit savo rinkėją. Ne, mes turime, aš laikau, kad mūsų konkurentai yra visi festivaliai, kurie vyksta Lietuvoje. Man visi konkurentai. O žiūrėkit, kaip tas festivalis Bliuzo naktis? Ten esat buvęs kada nors? Esu buvęs. Tai yra geriau už country muzikos festivalį visą gyda ar dar geriau? Ne, ten baisus festivalis. Ten baisus festivalis, kada aš niekada buvau. Ten, žinai, ten buvo, yra žmonės, kurie važiavo, kai jiems buvo 22, dabar jie važiuoja, kai jiems yra 40 ir dar vaikas 16 atsiveža. Vaikas 16. Bet ar čia blogai? Ne, viskas gerai, tai yra labai šeimyniškas festivalis, kuriame renkasi labai lojali auditorija, kuriems tas bliuzas, nu, realiai, bliuzą, kas klauso bliuzą Lietuvoje? Bliuzo karalių žmona. Galbūt, aš nepažįstu nei vienas žmogus savo draugų darbę, kurie klausytų bliuzą, ir turbūt tie žmonės, kurie važiuoja, ten tas bliuzas yra antroje vietoje. Matote, yra bliuzas ir yra bliuzas. Aš pas labai, labai vis laik šaipydavosi iš bliuzo ir bliuzo gerbėjų, bet yra bliuzas ir yra bliuzas. Yra iš bliuzo gimė ir džiazas ir rock'n'roll, kai galų galia iš ten. Taip, taip, galima taip sakyti. Daumantas Lukošiūnas klausė, kodėl naujoji karta hipsteriai smerkiama senosios kartos, tai yra true metalistų. Ar tai yra tiesa? Žinai, jūs pats truputį hipsteris, aš turiu pastebėti. Čia yra ne metalisto barzda, čia jau hipsterio barzda beveik. Čia natūraliai auganti barzda, kai nerandi laiko. Čia kai neturi ką atsakyti, tai sakai, kai čia natūraliai auganti barzda. Gerai, aš priimu šitą. Ne, tai iš esmės, žinai, tos subkultūros bendruomenės, dabar net turbūt jau nebe tikslinga sakyti, čia subkultūras, jau dabar yra tokie judėjimai, galbūt kokie, net nežinau. Ta kontroversija iš tų radikalesnių tokių subkultūrų senųjų visada buvo visiems, kas yra nauja, kas yra čia, ne, čia va, žinai kaip būna, čia va, buvo mūsų laikais taip, čia tikra muzika, čia netikra, čia nesaunia užsiminėt, kaip čia apsirengęs. Tai ta metalinė subkultūra true, jinai to pasižymė, kad tai, kas yra nauja ir tai, kas yra nelabai priimoja, o tai, kas sena, iki 86 tas yra gera. Bet o kaip apskritai metalo scenoje ir pasaulyje tiek Lietuvoje yra gi, ar aš tai susakydamas, kad yra sinergija visako ir taip kaip buvo anksčiau skirstoma, šitas tik tai funką mėgsta, čia yra tik bliuzas, čia metalas, šiandieną tos ribos išsitrynė, turint omeny kompiuterių teikiamas galimybės ir šia laikinė muzika apskritai skirstyti žanrus ir ten stalčiuoti ir dėlioti, man atrodo, yra labai labai absurdiška, nes čia tiesiog yra taip, ar tau, jeigu ta
uždedi muziką, tau patinka, patinka, to ir užtenka, jeigu nepatinka, nepatinka. Nes ta muzika gali turėti visokių muzikos žanrų, savyje nuo metalo ekstremalaus iki elektronikos ir viskas. Ir žmonės dabar eksperimentuoja labai su įvairiais žanrais, su įvairiom technikom, mašinom. Ir jau seniai. Jo, ir dabar, bet vis tiek yra žmonės, kurie skirsto, čia yra va, true, čia ne true. Mm. Nu, padėk Dieve jiems, čia yra brandos dalykai. O yra buvę, kad į jūsų festivalį Velnio akmuo atvažiuoja labai daug, labai blogai apsirengusių žmonių, kurie priskirtini prie hip-hopo vadinamosios kultūros. Leks man viešpatį. Nu, gal koks tūkstantis. Ne, tokiu gal aš nežinau, aš nepasitaikau, bet šių festivalio auditorija pakankamai pasižymė tokiu aprangos dress kodų išskirtiniu. Visko pasitaiko. Gerai, po pertraukėlės mes turėsime paskutinį ketvirtąjį mūsų laidos raundą. Likit su Žinių radiju. Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Ir dar kartą sveiki, kas gal tik dabar įsijungė mūsų radiją, ar grįžo iš degalinės su čipsais ir ledais. Eteryje laida, kuri vadinasi Greiti pietus. Ir šiandien svečiuojasi Velnio akmuo. Festivalio, kuris vadinasi Velnio akmuo, organizatorius Vaidas Varonavičius. Vaidai, jūsų klausia ponas, kurio vardas yra po bedugnės. Ir klausimas skamba štai šitaip. Ar pasirodys Stakėnas šiemet su savo elektronine programa? Ne, Stakėnas net pratils pro vartus. Pas mus siauri labai ta keliukai. O kurioje vietoje Anykščiuose jūs tai darot? Kažkokie estrada vasaros yra ar kas? Net ne estrada, slėnis yra. Dainuvos slėnis. Dainuvos slėnis. Jo. Tai ne tik tai jūsų vyksta festivaliai? Ne tik mūsų ir man nelabai tai patinka. Gerai. Paulius Dzedulionis klausė. Sveiki, Paulius iš Butrimonių patrūkdė. Ar šiemet galime užeiti ant festivalio su normaliais treningais ir ar bus leista Anykščių metalistams vėl atsitverti kempingę savo getą? Gerai, čia klausimas jaukais ir dar su klaidoms surašytas specialiai, bet kaip tave būtų, ar jūs turit kokią nors aprangos kodą? Yra kokios nors taisyklės? Aprangos kodas, nu, žinai, festivalyje yra ten vyksta ir futbolo tinklinio turnyras, ten kažkas gali ateiti su treningais, nu, būna atsiveža būsų žmonės. Tiesiog tokio aprangos kodą nustatyti, kad čia su treningais neįsi, nėra labai tikslinga. Bet face controlas yra ir šiais metais jisai bus pakankamai stipriai taikomas. O kodėl? Nes pernai buvo priejo netokių... Tiesiog vyksta jisai šalia miesto festivalis. Ten yra padugnių, kurie labai norėtų jį patekti. Na, gal ne padugnių, tiesiog asocialių asmenų gal. Na, pavadinkime, galim visaip juos vadinti, bet tai yra tai visus tokius mes šiais metais labai aktyviai pasakysim. Ačiū, viso gero. O gal padarykit gudriau, juos įsileiskit ir išleiskit juos perauklėje, padarykit juos metalistais, išmokykit akordų. Ne, geriau tiesiog neįleisti. Aš manau, kad žinai, kaip būna, kaip ten įsileidi kažką pas save į namus, kas, ar kaip ten sako, yra kažkaip pasikvieti ir pridaro barnakų. Ir... Rusai turi posakį, nekviestas svečias blogiau už totorių. Čia toks ksenofobinės, sakyčiau. Totoriai, iš tikrųjų, mūsų, ypač Lietuvos atveju, totoriai yra mums brangi diaspora. Gerai, dabar labai įdomus klausimas. Klausia Baulimas Mantas, ar tiesa, kad per Velnio akmenį Julius Baigys bus sumuštas, jei bus su sportbačiais? Na, bendrai, ką galit pasakyti apie face controlą per Devilstone, apie face controlą pešnikėm. Ir įdomu, kad Julius Baigys čia pat irgi užduoda klausimą, kuris skamba taip, teisingai, ar būsiu aš sumuštas su sportbačiais Devilstone? Ne, festivalis yra labai taikus ir pozityvus ir tenais niekas nesimusikuoja savo taugomis be reikalo. O kaip su palapinėmis? Ar galima ten išsinuomoti? Ir apskritai, kokia yra tvarka su palapinėmis apskritai festivalis? Tu žiuoji, pasistatai ir viskas. Jau būna, kad ten savo kažkas nuomoja palapinės? Ne, aš manau, buvo kažkas bandė taikyti, bet lietuviai yra tokie, žinai, kurie festivalius vis dar važiuoja su muštiniais, dešrom, maistu savo, jie ten vežasi, viską taip, nes jiems tai patinka. Bet ar čia blogai, čia visi turi. Ne, tai, čia tik Lietuvoje dar tai yra, dar yra, bet vakaruose visi atvažiuoja, visi ten vartoja, perka, kas yra ir ten kuo mažiau prisinešti apsikrauti. Savo apsikrauti.
Aš tai... nevažiu, jeigu aš važiuočiau į festivalį, o aš ketinu važiuoti jūsų Devilstone, tai tikrai, tai aš tikrai sivešiu ir turisto pusryčių skardinių ir tai va, čia, ananasų. Tai va, čia yra, kad lietuviška auditorija, jinai viską ten vežas nuo palapinių šašlikinių. Vakaruose atvažiuoji, tu vietoj viską nusipirki, ko tau reikia ir eini. Vaplis vaplietis klausia, čia aiškiai yra jūsų kažkoks heiteris, ar aš nežinau, ar čia jaukauja, kada žmonėms striukės gražinsi? Kas ten buvo pas jūs? Ai, čia nais, visiškai ne iš konteksto, kažkada tai darėme tokį ketvirtos scenos vakarėlį naujų metų, kuris nelabai pavyko su tam tikrais tenais niuansais. Aha. Tai čia į tą bandau orientuoti. Bet čia yra vienas toksai heiteris, kuris... Čia nėra, kad jūs vagėt striukės iš žmonių. Ne, čia visiškai toksai incidentinis atvejis su to nesusijęs. Ir čia ryškiai toks heiteris, kuris, kuriam labai kažkas nepatinka. Bet... A, nu tai visada yra tokio. Gerai, Smygolas Drummer klausia. Vaidai, kokias penkias lietuvių grupės galėtumėjai priskirti kaip padarančias geriausią šou? Jeigu kalbam iš šių metų festivalio? Apskritai, aš manau, visi klausia. Taip, iš metalinės muzikos yra Lenkai Behemoth, labai, labai... Jis klausia lietuviškų. Ai, lietuviškų, mhm. A, taip, lietuviškų. Taip, taip, Pergalė, jeigu gerai pasiruošia, Pergalė visai smagiai. Taip. Čia kas, koks miestas čia? Vilnius. Vilnius, gerai, dar. Jie visai smagiai. Optest, jeigu gerai pasiruošia ir pat repetuoja... Čia nebūtinai metalo grupės. A, taip, čia dvi metalinės, daugiau... Gerai. Toliau... Žmonės sako, kad Antis, bet man Antis nelabai patinka. Mm-hmm. Bet čia jau areniniai reikalai, ar ne? Turbūt. Ir... Nežinau, visai patiko Orlovas paskutiniai. Elina Orlova. Jo, taip, visai. Nuo širdų paprasta, tikra. Ji labai mėla mergina yra. Ir su vieną kartą skridom vienu lėktuvu ir labai labai šauni mergina ir labai gerų, stiprių plaukų. O apie penktą grupę net nežinau, čia truputį prigautas, čia reikėtų pagalvoti, kažką Lietuvoje gerai. O tada aš paklausiu, kokios yra pačios baisiausios Lietuvos grupės, pačios blogiausios? Viena arba trys. Ko labiausiai nekenčiat? Pačios, aš tai sakau, kad pačios blogiausios yra tos, kurios groja blogai, techniškai blogai groja ir kai jie sukuria tokią muziką, kuri tikrai kūrybinė meninė prasme yra nieko neverta. Mhm. A grupių tokių pradedančių, kurie čia mes tipo gerai varom, yra labai labai taip, nedaug, bet yra ir tai iš tikrųjų neterzina. Gytis The Pirate klausia, įvertink skaliai nuo vieno iki kedžio istorijos, ant kiek užkniso klausimai apie Slayer ir Electric Wizard. Prie to paties, kada pakviesi Slayer arba Electric Wizard? Taip, Slayer, čia sakau, festivalinė ta kaina Slayer yra žudanti, o Electric Wizard būtinai tikrai pasikviesim, nes šita, čia yra visiškai festivalio formato grupė. Mik Triukšmas klausia, kuri festivalio grupė labiausiai budhurtito metalistus ir kaip panai, kodėl budhurtinti, tai klausytojus informuosim, kurie nežino, tai čia tiesiog nuskriausti taip, kad tarsi spirtumi užpakalį, ne? Jo. Aš manau, kad viskas galbūt prasidėjo nuo Anatemos, kai jinai grojo 2012 metais, metalistam tai buvo toks pirmas festivalio lūžis, tai yra 2012 metai, kada atsirado roko ir Anatema buvo headlineris. Tai buvo taip, visi pagalvojo, okei. Okay, headlineris pagrindinė festivalio grupė, mes taip. Vėlgi pasistokim klausytojui. Mhm, ir tai buvo okei, okay, nu gerai, čia šiais metais, tarkim, tegul būna, bet tai vyko lūžis ir tų roko muzika pradėjo ateiti festivalį daugiau jos įvairios ir nuo tada manau, kad tos visos grupės, kurios groja rytų scenoj, na, bent kažkokia tai dalis yra nemėgstama lojalios tos metalistų auditorijos. Gerai, paskutinis jūsų pasisakymas, Vaidai, mes baigsim tuoj pat laidą. Tarkim, žmogus dvejoja, važiuoti jam į velnio akmenį ar ne, ir jūs jį turit šalia, va, šis šėdė šalia studijų prie jūsų, ir ką jūs jam sakot? Jūs, aišku, sakot, važiuok, bet ką jūs pasakytumėt dar prie to, ką pasiimti, kuriam laiku važiuoti ir taip toliau? Instruktuokit mane, aš toks žmogus. Jo, aišku, važiuoti, nes nieko geresnio tą savaitgalį Lietuvoje nevyks. Ir pasimti... Tai bus 16 diena, ketvirtadienis, iki pat pirmadienio. Iki pat sekmadienio. Sekmadienio imtinai. Tai sekmadienio, ten no, trečios valandos. Tai, aišku, čia nėra net nekvestinojama. Tai yra, sakau, mes siūlom tokią muziką, kurios niekas šeštam regione apskritai nesiūlo. Niekas tokios muzikos neveža. O pasimti
Čia jau pagal poreikį yra, jeigu miegosi palapiniai, palapiniai, mėgmaišiai, čiužiniai, valgyt gali neimti, gerti gali neimti, viskas bus vietoje. Tau tiesiog pasiėmė savo rūbus ir daiktų, kurį tau reikia. Ir gerą nuotaiką. Ir gerą nuotaiką. Ir žmoną, ir katiną. Ne, katiną ne, katino nereikia, šunį gali pasiimti, bet antsnukį reikia oro, tai mes jau baigiam suorganizuoti, viskas bus gerai. Ačiū, Vaidas Varnavičius buvo šiandien svečiuose. Ir mes linkim labai gero vidurvasario visiems, geros nuotaikos ir gerų kokybiškų festivalių. Iki. Viso. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.